Žiburio 9, Alytus. Šiuo adresu esantis namas būsto energijos taupimo specialistų vadinamas vienu inovatyviausių iš atnaujintų daugiabučių Lietuvoje. Dar visai neseniai iki renovavimo, pagal daugiabučių namų atnaujinimo modernizavimo programą, šis namas, kaip ir kiti stambiaplokščiai statyti prieš kelis dešimtmečius, buvo itin energetiškai neefektyvus. Šis namas buvo vienas iš tų, taip pat pralaidžių. Labai dideli mokėjimai buvo, žmonių sąskaitos didelės už šildymą. Prastėjo daug kas, ir šiluma, ir laiptinių langai, ir šiaip butų langai prakiuro, atsisakė tarnauti ir vamzdynas. Nepakankamai tarnavo ir stogas, nors jis buvo remontuotas, bet vis tiek. Šiame name, pasak būsto energijos taupimo agentūros specialistės, atlikti visi įmanomi darbai siekiant taupyti šilumos energiją. Apšiltintas cokolis, rūsys, sienos, stogas, sutvarkyta šildymo sistema, įstiklinti balkonai, pakeisti langai, sutvarkytos laiptinių durys ir langai, įrengti saulės kolektoriai, geoterminis šildymas ir priverstinė cirkuliacinė oro sistema. Kai kuriuose penkto aukšto butuose jau buvo pelėsių ir štai jau dingo pelėsiai. Žmonės jaučia oro kokybę kitą. Buvo atliktas prieš šitą vėdinimo sistemos įvedimą CO2 matavimai atskiruose butuose. Buvo pastebėti, kad gyventojas normaliausiai švariai gyvena, o CO2 tikrai netitiko jokių normų. Ir tada visiems pasidarė aišku, jeigu norim ir šiltai, bet kartu ir sveikai gyventi, vėdinimo sistema būtina. Čia tai iš vis stebuklas, kad čia pirmininkas taip sugalvojo, nes ir ekologija, ir pastovumas kambariuose, pastovi 22 ir viskas. Nori, kad radiatorius pašiltų, reikia langą padaryti. Gerai šitoje vietoje. Namuose tikrai šilčiau, negu kai paklausai pas pažįstamus, kiek jie moka ir ką mes mokam, aš tai už renovaciją. Moku dabar apie 45 eurus, o mokėdavom apie 150. Komfortabili aplinka, sutvarkyta šiluma viduj, pakeisti vamzdynai, mažos kainos už šildymą. Ir turim gražią aplinką, kurią toliau pavasarį puoselėsim. Alytuje iš viso modernizuoti ir priduoti 47 daugiabučiai. Šiuo metu pagal daugiabučių namų atnaujinimo modernizavimo programą renovuojami dar 4.